Besibaigiant 2020 metams, LKL TV pristato rubriką, kurioje išvysite gražiausius šio sezono dėjimus, blokus, perdavimus ir paskutinės sekundės metimus. Gražiausių blokų rinkinį atidaro Žygimantas Skučas, kuris nupučia Gyčio Radzevičiaus metimą. Į baudos aikštelę Gytis Radzevičius ir atkreipkite dėmesį, Žygimantas Skučas. Ketvirtoje vietoje įspūdingas Gintauto Matulio blokas Markysui Raitui. Kodėl kritiškai nemetė Raitas? Trečioji vieta Arvido Šikšniaus pamokos gynyboje jaunajam Panajokiui Kalaidzakiui. Šiaus rankų Panajotis Kalaidzakis ir Arvidas Šikšnius. Senieji Pasvalio stogai. Antroje vietoje baudos aikštelės sargas Marekas Blaževičius ir įspūdingas blokas Martynui Echodui. Dar vienas per Marekas Blaževičius. Dreba lankas, tačiau nuo kamulio dedamo į krepšį. Gražiausio bloko autorių Žygimantas Skučas ir jo galingas blokas Martynui Echodui. Čia puikus perdavimas po krepšiu ir dar įspūdingesnis blokas. Žygimantas Skučas kaip siena prieš Martyną Echodą.